Neseniai buvau Hamburge su savo mama ir jos sese, mano teta. Hamburge tuo metu vyko uosto šventė. Yra sakoma, kad yra didžiausia uosto šventė pasaulyje pagal Hamburgo miesto svetainę. Bet mes atvažiavome ne dėl šventės, o dėl musiclo Liūtas karalius. Jis nuo 2001 metų vyksta teatre State Theater im Hafen, kuris pastatytas, kaip vokiški žodžiai im Hafen rodo, Hamburgo uoste. Ten reikia nuo kito kranto plaukti laivu. Turint musiclo bilietus, plaukti laivu galima nemokamai. Žinoma, per pasirodymą nebuvo leidžiamas filmuoti ir fotografuoti, bet aš jį jums kuo geriau aprašysiu. Tikriausiai visi žino Disnėjaus Liūtą karalių, todėl sutelkime dėmesį į tai, kuo ypatingas pats musiclas. Didžiausia musiclo ypatybė – aktorių ir natūralaus dydžio gyvūnų lėlių sąveika. Nesvarbu, ar tai žirafa, antilopė, geopardas ar dramblys, ar liūtai Simba, Nala ir Scar. Musiclo žiūrovai gyvūnus išgyvena taip įtikinamai, lyg jie iš tikrųjų sėdėtų Afrikos savanoje. Musiclo Liūtas karalius žiūrovų salė taip pat tampa scena, o publika tiesiogiai įtraukiama į veiksmą. Musiclas apie liūtą Simba tokiu būdu atgaivina 25 gyvūnų rūšis. Surikatas Timonas, Karpotis Pumba, Ragasnapis Zazu ir žinoma liūtai Mufasa, Scar, Nala ir liūtų jauniklis Simba yra pusiau žmonės, pusiau gyvūnų lėlės. Tačiau dėl detalių, kostiumų lengva pasinerti į personažų pasaulį. Ypač Zazu ir liūtai Scar ir Mufasa yra aprūpinti sudėtinga judančia traukimo technologija, todėl lėlės atrodo dar gyvesnės ir tikroviškesnės. Disnėjaus musicle žiūrovams atgyja net savanos žolė, užkelta ant šokėjų galvų. Prabangi ir gerai žinoma Liūtas karalius muzika taip pat yra viena iš priežasčių apsilankyti musicle. 17 orkestro muzikantų groja daugiau nei 100 instrumentų ir taip užtikrina tipiškus afrikietiškus ritmus. Antrą dieną Hamburge dalyvavome ekskursijoje po uostą ir St. Pauli apylinkės. Nuėjome į gatvę, kurioje debiutavo The Beatles. Pradinė grupė The Beatles reguliariai koncertavo skirtinguose Hamburgo klubuose nuo 1960 metų iki 62 metų. Gidas mums šiek tiek papasakojo apie tai, kaip The Beatles elgėsi jaunystėje. Iš tikrųjų, juos buvo gana sunku suvaldyti. Pavyzdžiui, jie iš savo buto Hamburge pildavo skysčius ant praeivių. Dažniausiai vandenį, bet jie taip pat pildavo gėrimus ir šlapimą. Gidas paminėjo ir dar vieną incidentą. Per The Beatles pasirodymą Ernst Merck salėje Hamburge 66 metais Johnas Lennonas pasirodė scenoje vilkėdamas tik apatinius ir su tualeto sėdynė ant kaklo, protestuodamas prieš prastas sąlygas, kuriomis grupė buvo priversta koncertuoti. 6-ojo dešimtmečio pradžioje klubuose grupė ilgai grodavo be tinkamų pertraukų. Sąlygos kartais buvo nehigieniškos, o grupės nariai buvo nusivylę, kad jiems rodoma per mažai pagarbos. Mūsų gidas mums pasakė, kad yra kitas šios situacijos paaiškinimas. Johnas Lennonas vėluodavo į sceną, nes praleisdavo nemažai laiko su gražomis moterimis baruose. Vieną kartą jo vadybininkas jo ieškojo ir jį rado tualete. Jis ten nebuvo vienas, supratot, manau. Vadybininkas nusprendė užpilti vandens ant abiejų, kad jie išeitų. Būdamas visiškas šlepės, Johnas Lennonas nusprendė apsirengti tik su apatiniais. Jis išplėšė tualetų sėdynę ir nešiojo ją kaip karolius. O dabar mano mėgstamiausias kelionės dalis. Po ekskursijos ėjom papietauti vieninteliame lietuviškame restorane Vokietijoje. Taiktaša. Maistas buvo labai skanus ir autentiškas. Mažas minusas buvo, kad padavėja nekalbėjo lietuviškai. Lietuviškai
kalba tik virėjai, bet jie virtuvėje ir nebendrauja su klientais. Jeigu negyvenate labai toli nuo Hamburgo, labai rekomenduoju ten nuvykti, ne tik dėl restorano. Ar kada nors buvote Hamburge, o gal norite nuvykti? Parašykite komentarų skiltyje, man būtų smagu žinoti.